Sveiki! Šiandieną gaminsime kūčių patiekalą ausytę su džiovintais grybais. Ir jeigu jūs pagalvojate, kad tai bus kiaulių ausytės, tai tikrai ne taip. Pirmiausia, pasigaminsime tešlą. Tešla su mielėm, kol mielės kils, tada darysim įdarą. Taigi tešlai reikės mielių, jas užpilame šiltų pieno, šaukštas cukraus, keliom minutėm pastatome indą į šoną, kad mielės sureaguotų, suburbuliuotų čia viskas ir tada minkysim tešlą. Taip, šiek tiek druskos. Ir dedame miltus. Užminkom tešlą. Jei tešla labai limpa prie rankų, galima suvilgyti rankas aliejum. Smagiau tešla minkysis. Užminkytą tešlą pastatysime šiltai pusvalandžiui, kad pakiltų šiek tiek. Kol tešla kyla, gaminam įdarą. Pirmiausia, reikėtų iš vakaro užsimerkti džiovintus grybus. Aš naudosiu baravykus, kūčiom kitaip ir nevalia. Ir nupilu vandenį, jau nupyliau. Ir dabar susimalsiu juos, o paskui apkepsim keptuvėj. Taip pat sumalu ir svogūną. Nėra kada šeimininkėm tų stalų tvarkyt. Jeigu gamini, tai ir gamini. Tai gal kas ateisit padėt, ar čia visi žvengsit? Darbas centrinėme Kauno turguje tuo mane ir žavi, kad niekada negali nuspėti, kokiom sąlygom teks dirbti. Taip, svogūnas sumaltas, grybai taip pat. Dabar jeigu aš patrauksiu tą mėsmalę, mes dirbsim toliau. Į kaitintą keptuvę pilu šlakelį aliejaus, sudedu maltus grybus su svogūnu. Pagardinu druska, pipirais ir šiek tiek apkepsim. Ir dar mažą žiupsnelį cukriuko. Štai tešla pakilo, dabar mes ją išminkysime. Ir iškočiosime didelį lakštą. Taip, dabar apvalios formelės pagalba išspaudžiame apskritimus. Dedame po arbatinį šaukštelį įdaro. Ir dabar užlankstysim. Stipriai užspaudžiam kraštelį, kad kepant aliejų jie neįsižiotų mūsų ausytės. Ir darome kaselę, kaip darytume kibinam. Tai paskutinė ausytė liko užlankstyti. Mano aliejus įkaito ir po vieną aš jas nardinsiu į aliejų.
Ir kepsim iki auksinės spalvos, kol bus gražios pūstos. Ai, kaip gražiai pučiasi, man pavyko. Iš karto reikia vartyti, nes labai gražiai ruduoja. Opa, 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 opa. Taigi skanių visiems ausyčių ir gražių šventų kalėdų.